savo komandai naujųjų metų progą norėčiau palinkėti daug vienybės, siekti užsibrėžtų tikslų ir būti vienai komandai kaip kumštis. Noriu palinkėti Nevėžio komandai daug pergalių ir patekti į play-offs. For the team in 2018, I just wish that we have a great season. You know, start off with you know, a lot of wins and we stay nice and healthy this year. Savo komandai naujaisiais metais linkiu sveikatos, aukščiausių tikslų ir kuo mažiau traumų. Komandos kapitonui norėčiau palinkėti gerai sutepti sąnarius, Giedriukui susirast draugę, o visiems kitiem pasitikėjimą savo jėgom ir sveikatos. Norėčiau palinkėti komandai pirmiausia sveikatos, kai yra sveikatos tai ir rezultatai geresni būna. Visai komandai norėčiau palinkėti gerų įspūdžių, geros nuotaikos, šaunių akimirkų ir laimingų naujų metų. Galiu palinkėti Stumbriui, kad mašiną nusipirktų. I hope Gytis learns how to drive. You know, he struggled the beginning of the year. He lost his keys once and he got in a little accident already, so the young guys gotta learn how to drive. Jaunimui palinkėčiau greičiau mane aplenkti, pasivyti. Norėčiau Matuliai palinkėti priaugti svorio, kad būtų su ko pakrepšiu pasitumdyti. Komandai norėčiau palinkėti laisvų dienų ir poilsio, o asmeniu tai norėčiau domagojui mūsų palinkėti moterytę, kokią susirasti Lietuvoje, nes labai liūdi vienas kolkas. SIL karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Bilietus platina Bilietai LT.